Daliukas pisa alkoholį jau visą savaitę, karoči. Sakai, šeštadienį susitikom, tai nuo šeštadienį ir bičina, gal dar prieš šeštadienį gėrė. Blet, iš kur tiek pinigų turėt? Prasiskolinės visiems, kurva, blet. Kurva, biški duchas, nach. Kurva, blet. Pizė, po tos Minnesotos jam toks atsepas ant alkoholio, nu jis seniau taip nedarydavo. Pagerdavo biškį viskas, o dabar, blėt, kiekvieną dieną lupa, nach. Kurva, blėt, alhašas, nach, biškį, alhašas. O mane prabyla, karočia, ant maisto eisiu kažką ieškot, pavalgyt, blėt, tai valgyt noriu, nach. Dukriaušės įpisau, bet tai mažoka, blėt, noris mėsytės kokios, blėt. Kažkokia šuduka dar, blėt. Eina, nachai, blėt.